Labas vakaras. Sveikinuosi su jumis antradienį, balandžio 13 dieną. Kaip ir kiekvieną vakarą, kviečiu pasižiūrėti televizijos savo parengtą žinias. COVID-19 situacijos apžvalga rajone. Jonavoje pristatytas socialinis taksi neįgaliesiems. Gyventojai raginami nuolat stebėti atnaujintą informaciją apie vakcinavimą nuo koronaviruso. COVID-19 situacijos apžvalga Jonavos rajone. Per pastarąją parą registruota 13 naujų susirgimų bei 9 nauji pasveikimai. O Jonava toliau tęsia vakcinavimo viešinimo kampaniją. Šį kartą vaistininkė provizorė Vida Jokiminė teigia, kad pasiskiepyje ne tik padėsite sau, taip išreikšite meilę savo artimiesiems. Per praėjusią parą patvirtinta 13 naujų COVID-19 užsikrėtimo atvejų. Balandžio 13 dienos duomenimis iš viso koronavirusu šiai dienai serga 93 jonaviečiai, o per visą pandemijos laikotarpį Jonavos rajone patvirtinti 3377 šios lygos atvejai. Per praėjusią parą registruoti ir 9 nauji pasveikimai. Ir šiai dienai iš viso pasveikusiais laikomi 3146 jonaviečiai. Jonavos rajono savivaldybės karantino spalvinė zona – raudona C3. Čia 14 dienų sergamumas 100 tūkstančių gyventojų yra 220,9 atvejo. Pagal naujų susirgimų skaičių mūsų savivaldybė tarp visų šalies savivaldybių išlieka toje pačioje 29 vietoje. Mažiausiai sergančių registruojama Pagėgių rajono ir Kelmės rajono savivaldybėse. Čia 14 dienų sergamumas 100 tūkstančių gyventojų yra tik 28 atvejai. Daugiausiai sergančių Vilniaus rajono savivaldybėje. 14 dienų sergamumas 100 tūkstančių gyventojų, čia skaičiuojamas 1018 atvejų. Toliau rikiuojasi Šalčininkų rajono savivaldybėje ir Vilniaus miesto savivaldybė. Naujų mirties atvejų neregistruota. Iš viso nuo COVID-19 lygos yra mirę 74 jonaviečiai, su COVID-19 lyga susijusios mirtis 116. Balandžio 19 dieną pirmąją dozę paskiepyti 59 asmenys, antrąją dozę 2. Pirmoms dozėms naudotos 54 Vaxzevria AstraZeneca, 4 Pfizer BioNTech ir 1 Moderna vakcinos. Antrai dozei sunaudotos 2 Pfizer BioNTech vakcinos. Iki šios dienos pirmąją vakcinos dozę iš viso paskiepyti jau 6816 jonaviečių, antrąją 2101. Pasiskiepėjau vieną iš pirmųjų, kadangi reikėjo vykti į Santaros klinikas dėl rimtos mano lygos ir jau praėjo daugiau kaip mėnų. Požymių neturėjau jokių. Po šito buvau tokia garantuota, kad galiu ir kitus drąsinti, rekomenduoti, patarti, kad tai daryti privalu šiuo metu. Turbūt viena išeitis visiems, ir mums sergantiems, ir seniorams, ir jaunimui, pagaliau ir abiturientams, tai viena išeitis skiepai. Tas turbūt padarysim gerą darbą savo, savo artimam, išreikšim taip savo meilę. Ir turbūt ir pačiam va, mūsų Jonavos miestui grįš gyvastis. Atgys miestas, atgys ir Lietuva. Aš kaip medikė tai remiuosi stipriai mokslo, aš jo tikiu. Aš tikiu ir mokslininkų atraustom vakcinom ir jos patvirtintos yra ir nežinau, ar tai reikia daryti iš tų vakcinų grožio konkursą. Visos vakcinos yra veiksmingos ir tikrai turės teigiamų rezultatų. Jonavoje pradėjo veikti socialinis taksi neįgaliesiems. Tai pavėžėjimo su asistentu paslauga. Jonavos rajone pradėtos teikti socialinio taksi pavėžėjimo su asistentu paslaugos, skirtos žmonėms su negale. Socialinis taksi ne tik nuveš keleivius į pageidaujamą vietą, asistentas padės įsėsti į automobilį, palydės ar nuneš daiktus.
Socialinio taksi automobiliai specialiai pritaikyti vežti neįgaliuosius su vežimėliais. Turi modernius laiptų kopiklius, kuriais asistentas padės nusileisti ar pakilti laiptais. Nacionalinės socialinės integracijos instituto vykdoma socialinės taksi programa Lietuvoje veikia nuo 2012 metų 12 šalies miestų. Jonavoje šios paslaugos teikimo partneriai – viešoji įstaiga socialinės partnerystės grupė. Šis socialinio taksi startas mums ypatingas – tai pirmoji socialinė franšizė Lietuvoje. Iš tikrųjų labai norisi pasidžiaugti, kad Jonavoje startuoja socialinis taksi. Ir ne šiaip sau startuojam, bet ir pirmą kartą Lietuvoje yra sukurta socialinės franšizės metodų perdodama patirtis ir visa paslauga mūsų partneriams. Tai labai noris pasidžiaugti ir padėkoti, aišku, Petrui. Tai aš norėčiau gal šiek tiek papasakoti apie patį socialinį taksi, kaip čia, žodžiu, viskas vyks. Tai iš tikrųjų socialinis taksi atsirado dar 2012 metais iš labai labai praktiško dalyko. Mūsų organizacija, Nacionalinis socialinės integracijos institutas, organizuoja labai daug renginių. Ir mes pastebėjome, kad vakare, jeigu vyksta renginys, mes savo bičiulių ar draugų su negale atsiranda problema juos parvežti, nuvežti ir taip toliau. Tai mes 2012 metais dar mūsų komanda pradėjo analizuoti Lietuvoje situaciją ir mes pamatėme, kad na, yra tuo metu buvo tikrai labai liūdna, dabar norisi džiaugtis, kad tikrai gerėja. Taip, iš esmės, išanalizavę situaciją, kad neveikia infrastruktūra, kad socialinių, tarkim, paslaugų centrai ar kitos organizacijos dažniausiai dirba nuo 8 iki 5, savaitgaliais nedirba ir tada žmogus su negale, na, po darbo valandų kaip ir keliauti niekur ir mobilus negali būti. Taip pat ir paprasti taksi yra paprastai per brangu žmonėms su negale arba šiaip visiems kiekvieną kartą, kiekvieną dieną keliauti. Kitas dalykas, kad ir taksi vairuotojai nėra apmokyti teikti socialinių paslaugų. Tai suma sumarum, suvedus visus dalykus, gimė idėja paleisti socialinį taksi. Startavom Vilniuje su vienu automobiliu pasižiūrėti, ar žmonės yra pasiruošę tokiai socialiniai inovacijai. Ir ką mes pamatėme, plūdo daug skambučių, kiti miestai pradėjo skambinti, daug žmonių pradėjo skambinti ir pamatėme, kad na, labai didelis yra šios paslaugos poreikis. Taip, šiai dienai jau veikiame 12 miestų, 12-asis yra Jonava. Taip, ir iš tikrųjų pagrindiniai principai, pagal kuriuos veikiame, tai visų pirma veikiame visą parą, 2-4-7 principų. Tai reiškia, kad žmogus ir 11 vakare, ir 5 ryte, ar jeigu naktį reikia vykti į oro uostą, ar nežinau, į gydymo įstaigą ir panašiai, reikia tikrai gali pasinaudoti. Aišku, prašome visą laik naktinius užsakymus darytis iš anksto, kadangi nebūdi automobilis. Pats paslaugos užsakymas yra labai paprastas per www.socialinistaksi.lt. Vieną kartą prisiregistruoti žmogui su negale, pateikti kuo išsamesnę informaciją apie savo negalę, kelintam aukšte gyvena ir taip toliau, kad na, jau mūsų asmeniniai asistentai galėtų suteikti kuo kokybiškesnę paslaugą. Ir arba tie žmonės, kurie negali naudotis internetu dėl negalios, finansų ar kitų priežasčių, gali kreiptis telefonu. Tai aš gal jį ir iš karto pasakau. 86-87-44-001. Dirbame, operatoriai mūsų dirba darbo dienomis nuo 9 iki 6. Galite vis laik skambinti, pagelbėsim užsiregistruoti, pasidaryti užsakymą ir visus kitus klausimus atsakysim. Taip, tai mūsų, aišku, darbuotojai ir mūsų partnerių darbuotojai yra pilnai apmokyti teikti socialinės paslaugas, bendrauti. Taip pat turime laiptų kopiklius, kurių pagalba galime žmonės nukelti, pakelti, jeigu jisai gyvena nepritaikytame pastate. Kitas dalykas, tai ko nepaminėjau, tai nėra tiesiog kelionės iš taško A į tašką B. Tačiau ir visą keriopą pagalbą, asistuojant, palydint, nežinau, į parduotuvę apsipirkti, į medicinos įstaigą ar bet kur, tai jau asmeniniai asistentai mūsų socialinio taksi visą keriopai pagelbėja ir padeda. Tai
labai kviečiu visus registruotis ir naudotis. Ir iš tikrųjų kelionių tikslų ir laikų neribuojame. Ir žmonės gali keliauti kur nori, gali keliauti į koncertą, kai jie, tikiuosi, greitų metų bus atidaryta į, nežinau, į kapines, prie jūros ir panašiai. Dar vienas momentas yra, kad skatiname socialinio taksi sąryšio sistemą. Tai reiškia, kad mes 12 miestų esame, tai jeigu žmogus nori keliauti į kitą miestą, tarkime Klaipėdą, mes nuvežame iki autobusų stoties ar ten traukinio, įsodiname, padedame nusipirkti biletą ir panašiai. Jisai nukeliauja į Klaipėdą ir ten jau jį pasitinka kitas socialinis taksi, kuris jau nuveža žmogų ten, kuriam reikia. Taip mes sutaupome laiko ir žmogus sutaupa, aišku, ir pinigų irgi ir laiko. Tai va. Taip trumpai iš tikrųjų, jeigu bus klausimų, tikrai skambinkite nurodytų telefonu, pagelbėsime, viską atsakysime ir visur nuvešime ir būsite mobilus Jonavoje. Jonavos rajono savivaldybės taryba šiam projektui skyrė beveik 30 tūkstančių eurų. Kaip socialinio taksi pristatymo metu kalbėjo Jonavos rajono mero pavaduotoja Birutė Gailienė, šios paslaugos Jonavoje tikrai labai laukiame. Ji yra reikalinga ir padės užtikrinti socialiai pažeidžiamų asmenų savarankiškumą. Aš noriu pasidžiaugti, kad tokia paslauga mūsų savivaldybėje atsiranda, nes tai buvo iš tikrųjų laukta, reikalinga ir gyventojų, ypatingai neįgalių gyventojų, ne, kuriems ši paslauga reikalinga, na, tikrai trokšta. Džiaugiuosi, kad atsirado žmonių, kurie ėmėsi iniciatyvą šitą paslaugą pritraukti į mūsų rajoną ir, na, tikiuosi, kad šiandien tikrai realiai galėsime pamatyti, kaip ši paslauga veikia ir tikrai gyventojai, kurie stebės šitą reportažą, kurie skaitys apie tai spaudoje, galės drąsiai kreiptis apie tai, kaip jie galės kreiptis, kaip jie galės naudotis, turbūt dar eigoje visi sužinosime, nes, kiek žinau, ir speciali registravimosi sistema veiks ar ne ir visa kita. Tai galiu tik tai pasidžiaugti, kad mes savo rajono gyventojams galime pasiūlyti tokių paslaugų, kurios yra reikalingos, šiuolaikiškos ir tikrai palengvins jų buitį, jų kasdienybę. Tai ačiū ir linkiu visiems, na, gero to, kaip pasakyt, pristatymo. Ir jeigu iš tikrųjų turite savo aplinkoje žmonių ir žinote, kad jiems tokia pagalba būtų reikalinga, tai labai kviešiu šitą žinią kuo plačiau visuomenį paskleisti. Asmenys norintis naudoti socialinio taksi paslaugomis turėtų užpildyti registracijos anketą interneto svetainėje socialinistaksi.lt. arba paskambinti programos skambučių operatoriams telefonu matomu ekrane. Šiuo telefono numeriu darbo dienomis taip pat galima užsisakyti kelionę. Socialinio taksi paslauga yra mokama. Jonavos mieste kelionė į vieną pusę nuo 1 iki 5 km kainuos 1,5 euro. Nuo 5 iki 10 km kainuos 2 eurus. Nuo 10 iki 15 km 2,5 euro. Važiuojant virš 15 km, papildomo kilometro kaina 20 centų. Teikiamos dar ir papildomos paslaugos. Pagalba patenkant į mašiną, nesant liftui į vieną pusę, vienas aukštas, vienas euras. Neįgaliojo vežimėlio nuoma vienai dienai 3 eurai. Varytuvo elektrinio vežimėlio nuoma vienai valandai 3 eurai. Pavežėjimo paslauga veikia visą parą. Nuo 22 iki 6 valandos taikomas naktinis tarifas. Nuvykimas ir išvykimas ir ar iš objekto yra skaičiuojami kaip dvi kelionės. Duomenims dėl vakcinų siuntų gavimo, vakcinavimo laikų bei registracijos nuolat kintant ir atsirandant naujų aplinkybių gyventojai raginami nuolat stebėti atnaujinamą informaciją. Gyventojų skiepijimas nuo COVID-19 vyksta Jonavos vakcinavimo centre Basanavičiaus gatvėje 7 nuo 8 iki 17 valandos, taip pat kaimiškose ambulatorijose bei išskirtiniais atvejais namuose. Jonavos gyventojai, patenkantis į sveikatos apsaugos ministro įsakymę nurodytas prioritetų grupės, kviečiami skiepėtis AstraZeneca vakciną bei išankstinės registracijos. Duomenims dėl vakcinų siuntų gavimo, vakcinavimo laikų bei registracijos nuolat kintant ir atsirandant naujų aplinkybių, gyventojai raginami nuolat stebėti atnaujinamą informaciją. Kiekvieną savaitę mes turime vis kitokį vakcinavimo planą. Tai priklauso nuo gaunamų vakcinų kiekio, rūšies ir pagal tai dėliojame, kviečiame prioritetus pagal ministerijos nustatytą eilę. Šią savaitę skiepijimas vyksta AstraZeneca vakcina, o taip pat šiandien gavome ir Pfizer vakcinos siuntą.
Tai AstraZeneca vakcina, jų yra skiepėjami žemiau prioriteto esantis asmenis, yra skiepėjamos ir didelės įmonės, tam tikrų reikšmingų įmonių asmenis. Bet taip pat visi norintys pasiskiepyti, kurie priklauso aukštesnėm prioriteto grupėm, tiek pedagogai, tiek asmenys sergantis lėtinėmis lygomis, gali kreiptis ir bus paskiepyti AstraZeneca vakcina. Na, o Pfizer'io vakcina šiai dienai didžiausia dėmesį dar skiriame asmenim vyresniem negu 65 metų amžiaus grupėje. Ir aktyviai kviečiame juos pasiskiepyti. Sekanti grupė, į kurią pereiname lygiai grečiai, tai yra švietimo įstaigų darbuotojai, taip pat abiturijentai, dvyliktokai, kurie laikys egzaminus. Taip pat kviečiame ir neformalaus švietimo pedagogus, meno mokyklų darbuotojus. Ir jiems jau yra prioritetas pasiskiepyti Pfizer vakciną. Šią savaitę šiandien Pfizer vakcinos gauname 948 dozes, pirmumo tvarka paliekame 226 dozes revakcinacijai, tai yra asmenim, kuriem priklauso antra dozė, tai yra pirma dozė galės gauti 722 gyventojai. Šiai dienai jau yra supildyta registracija, kada žmonės iš anksto buvo laukimo eilėje pagal amžiaus grupės ir mes jau kviečiame su konkrečia atvykimo data. Tačiau noriu paraginti visus 65 metų gyventojus, taip pat kur paminėjau ir švietimo bei ugdymo įstaigų darbuotojus, kad tie, kurie nesulaukė kvietimo dėl įvairių priežasčių, gal nepavyko prisiskambinti, gal nenurodytas telefonas, arba buvo atidėję skiepijimą, persigalvojo arba tiesiog nutarė, kad nori skiepytis, jie gali kreiptis ir gyvaile. Mes paliksime vieną slaugytoją asmenim, kurie tiesiog ateitų be registracijos. Taip pat Pfizer vakcinos šiandien bus paskirstytos ir po kaimų ambulatorijas, kurios turi asmenų, kurie nori skiepytis ir bus skiepijama vietoje, kad žmonėms nereikėtų vykti į miestą. Organizacinė prasme šiek tiek kelia keblumų skiepyti vakcinomis, kadangi flakonas yra ne po vieną dozę, po 10 arba po 6. Ir padarius pakuotę, Pfizer vakciną reikia išskiepyti per keletą valandų. Todėl organizuodami skiepijimą nutolusiuose ambulatorijose mes stengiamės, kad nebūtų sugadintos vakcinų dozės, dėl to flakoną pradarome, kai surenkame tam tikrą grupę 6 ar 12 asmenų, kad tiesiog būtų sunaudota labai racionaliai. Dėl to gyventojai, kurie gyvena kaimiškose rajonuose, galėtų kreiptis dėl patogumo, na, jei nenori vykti į miestą ir užsisakyti vakciną būtent per artimiausią gydymo įstaigą. Ir surinkus atitinkamą kiekį žmonių, mes tiesiog skirsime flakonėlį ir bus paskiepyti gyventojai arčiau gyvenamosios vietos. O dabar, tarkim, tos papildomos informacijos žmonėms, kur ieškotis? Na, atrodo, lygtais ir viską aiškiai išaiškinote, bet na, gyventojai nori paskambinti pasiteirauti, vieni nori paskambinti užsiregistruoti, na, gaunasi šiek tiek toksai šaršalas. Taip, iš tiesų, tuo labiau, kad ir informacija nuolat keičiasi. Yra vis papildomos naujos prioritetinės grupės, reikalavimai taikomi įvairūs. Tai mes atsižvelgdami ir matydami tą poreikį, paskelbsime telefono numerį papildomą vakcinavimo centre ir gyventojai galės skambinti tiesiai į vakcinavimo centrą. Be abejo, išlieka galimybė visada teirautis ir savo šeimos gydytojo, kuris kartais patarė, nes žmonės turi klausimų ir dėl savo sveikatos būklės, nagi įvairiausių. Tai tiesiog bus paskelbtas papildomas vienas numeris, bet lygiai greičiai gali kreiptis ir į savo šeimos gydytojo, kuris paaiškins visą tvarką ir registracijos galimybės. Norėčiau sugrįžti taip pat prie gyventojų kvietimo antrai dozei ir paminėti, kad vis dėlto dėja tenka apgailestauti, bet kartais mes turime atšaukti užregistruotus gyventojus ir keisti savo planus. Kaip pavyzdys, šią savaitę buvome sukvietę žmonės antrai dozei Moderna vakcina nuo balandžio 16 dienos. Dėja šiandien gavome informacija, kad vakcina vėluos ir pasieks mus greičiausia tik 19 arba 20 dieną. Tai noriu nuraminti, kad vakcinacijos atkėlimas keletą dienų veiksmingumo skiepimo proceso nepablogins. Antros dozės. Ir mes tiesiog turėsime perregistruoti ir paskirti kitą dieną, kitą savaitę. Dėl nuo mūsų nepriklausančių įvairių vat, tokių situacijų. Kiek laiko galima vėluoti antrai skiepo dozei?
Priklausomai nuo vakcinos yra revakcinacijos terminai nustatyti skirtingi, tai tarkim Pfizerio vakcina savaitę, veiksmingumas tikrai yra netgi nustatyta aprašė vakcinos, kad nesikeičia. Daugiau aktualios informacijos apie vakcinavimą jums bus suteikta telefonu 8687-059-77. Sinoptikai prognozuoja, jog artimiausia para bus vėsu. Balandžio 14-osios naktį rytinėje šalies pusėje daug kur palis, vietomis su šlapdriba, kai kur plikledis, vakarinėse rajonuose rūkas. Vėjas vakarų, šiaurės vakarų. Temperatūra nuo 3 laipsnių šalčio iki 3 laipsnių šilumos. Dieną pietrytinėje šalies pusėje daug kur lietus, vietomis galima šlapdriba. Vėjas šiaurės vakarų, šiaurės. Temperatūra 4-9 laipsnių šilumos. Šiandien su jumis atsisveikinu iki rytojaus. Gero vakaro.